Kai vaikas šaukia, tu esi pati blogiausia mama, aš tavęs nekenčiu, yra, tiesą pasakius, labai sunku išlaikyti tą tokį emocinį neutralumą. Noriu pasidalinti, kas man kaip mamai labai padeda jį išlaikyti. Man toksai turbūt yra perversmas mano smegenyse, kai aš sau pasakau, kad gal ir visiškai netinkamu būdu, tačiau vaikas man nori pasakyti labai svarbius dalykus apie save ir apie tai, kaip jisai jaučiasi santykė su manim. Jaučiate tą tokį skirtumą tarp to, kad vaikas kalba man apie save ir tarp to, kad vaikas dabar man kalba apie mane. Tuo antru atveju, jeigu aš priemu informaciją kaip apie save, tai natūraliai mano smegenys įjungia tokį kritinį mąstymą ir aš tada bandau suprasti, kiek čia yra tiesos, kiek čia yra vaiko emocijos, aš analizuoju, man noris tada kontrargumentuoti ir mes nueiname tą tokį ginčiamas. Bet jeigu aš vaiko informaciją pradedu girdėti kaip informaciją ne apie save, o apie jį, aš tada pradedu matyti jo veido išraišką, girdėti jo toną, tada aš galiu ir noriu daug labiau suprasti, ką jis man nori pasakyti apie savo jausmus. Aš tada galiu atspindėti, aš galiu tikslintis ir vaikas jaučiasi visiškai kitaip suprastas, atlieptas ir mes pradedam eiti į tą tokį susikalbėjimą ir dialogą. Tai nepamirškite karštoj situacijoje, savo kartoti, čia yra ne apie mane, vaikas man dabar kalba apie save ir klausykitės jo labai dėmiai. Sėkmės.